Ir tema pasirinkimo vaikų ugdymo kokybė tėvų dabar jau akimis praktikoje. Taip, tai laba diena visiems. Atstovauju ne tik Lietuvos tėvų forumą, bet ir Humanistinės pedagogikos asociacijos bei nevyriausybinių organizacijų Šviesos skandalus, kurio žmogui tiesiog fiziškai nebepajėgė atvažiuoti antrą temos sostinę. Ir trumpai prieš tokį mini pranešimą norėtumėm su kolega Artūru jums parodyti pilotinės apklausos rezultatus apie neformalų ugdymą. Taip, tai buvo informacija balsu, dabar šiek tiek akims informacija. Laiko trūko, tai tokia skubota anketa pasidarė ir buvo paskelbta vakar, sulaukėm 101 atsakymą. Tai rodo, kad didelis susidomėjimas. Taigi pradžiai kas atsakinėjo, aišku, daugiausia mamos ir šiek tiek tėvų. Dabar, kadangi tai sklaida vyko internetu, per socialinį tinklą daugiausia atsakinėjo miestai. Toliau daugiausia Vilnius, Kaunas. Tai dabar mokyklos valstybinės privačios, 5 respondentai. Vaikai mokosi čia pradinukai, vidurinės klasės, maždaug po lygiai. Dabar ar lanko neformalaus ugdymo užsiėmimus? Daugiausia lanko. Ir dabar čia jau įdomiau, jei atsakėte ne, kokios nelankymo priežastys. Nėra norimų užsiėmimų pagal pomėgį didžiausią grupę. Kitas variantas. Toliau, neleidžia finansinės galimybės, per mažai metų lankys, kai bus vyresnis. Netenkina siūlomų neformalaus ugdymo užsiėmimų kokybė. Vaikas pats nenori jokių papildomų užsiėmimų. Mokymosi krūvis namuose nepalieka laiko kitiems užsiėmimams. Vaikas pakankamai užsiėmęs ir nėra poreikio papildomiems užsiėmimams. Tai čia galima apjungti šitas grupės, tas panašias. Ir čia komentaruose apibendrins, ką papildė. Jei atsakėte taip, kiek skiria lėšų, tai didžiausia grupė nuo 70 iki 120 litų, 30-70, kai kas virš 205, daugiau yra grupė daugiau negu 250 litų, 7%. Toliau, kas vyksta neformalaus ugdymo užsiėmimuose? Kur vyksta? Mokykloje, specializuotoje mokykloje, menų, sporto ir toliau, būrelių studija, sekcijos ir kitas variantas. Lankomų užsiėmimų rūšis daugiausia sporto, muzika, vaizduojamieji menai. Mokslo būrelį. Ar esate patenkinti teikiamas neformalaus ugdymo užsiėmimais? Daugiausia taip, nepilnai ir duot atsakė ne. Ko reikėtų, kad neformalaus ugdymo užsiėmimai labiau tenkintų jūsų lūkesčius? Čia turbūt įdomiausias klausimas. Valstybės dotacijų paramos, nes trūksta lėšų didžiausia grupė, kad užsiėmimai vyktų arčiau namų, mažinti formalaus mokomų dalykų krūvę tam, kad liktų laiko neformaliam ugdymui. Didelė grupė didesnės užsiėmimų pasiūlos, didesnės kokybės. Tai tiek tokia apklausa, turiu Ramunė. Mes norėtume atkreipti dėmesį
apie normalaus ugdymo paslaugų kokybę. Jokiais būdais neteigiame, kad tai yra nekokybiškos paslaugos. Tačiau kokybės tendencija yra labai susijusi su tam tikrais akademiniais prieskoniais. Ir nors neformalus ugdymas Lietuvoje skirstomas kaip ir dvi dalis, kaip formalų ugdymą papildantis ir atskirai neformalus ugdymas. Stebimos tendencijos, kad tas neformalus ugdymas, kuris vykdomas yra mokykloje, tai yra toliau formalus ugdymo pratesimas. Priežastis, aišku, gali būti įvairios ir žmogiškiai resursai. Sakykime, jeigu dailės mokytoja moko dailės ir toliau yra dailės būrelis, tai su mažesnė tikimybė yra piešimas su smėliu arba kokių nors kitokių naujų dalykų vaikams patyrimas, tai yra tam tikrų pamokų pratesimas. Taip pat kokybė neformalaus ugdymo stokoja tiesiog smagus laiko praleidimo. Iš tiesų vaikai kaip į akademinę veiklą reaguoja tos būrelius, ką puikiai pakomentavo ir mokinių atstovai. Tai tiesiog yra kaip ir prievolė. Ir vaikai, ypatingai vyresnėse klasėse, galvoja, kad tai, kas yra malonu, vėlgi ne visi 100%, bet labai stebimos tokios tendencijos, tai, kas yra malonu, to nereikia gyvenime. Jeigu mes kalbame apie žmogaus psichinę sveikatą, tai labai svarbu atrasti tą balansą tarp prievolių, ką tenka išpildyti gyvenimo žmogui, ir tarp malonumo. Mes manome, kad vaikai netenka tos galimybės mokykloje visus 12 metų ir ypatingai tie, kurie gyvena ne mieste, o kaimo vietovėje, kur menų mokyklų nėra, muzikos mokyklų nėra, sporto mokyklų nėra, kur jie galėtų kažkaip kitaip save realizuoti. Taip pat į kokybę mes įdėjome ir tą tokį rezultato pasiekimo poreikį. Jeigu jau lankau būrelį ir piešiu, tai būtinai turiu kažkokią tai parodoje sudalyvauti ir užimti kažkurią tai vietą. Tai skatina konkurenciją, o mokykla, mūsų supratimu, yra labai konkurencinga Lietuvoje, o neformalus ugdymas suteiks malonumą vaikams tuomet, kai ta konkurencija prasiskies tiesiog bendradarbiavimu. Taip pat norėtumėm akcentuoti skirtumus tarp miesto ir kaimo. Visų pirma, pasiūla. Mieste yra didelė, gali remtis į finansus, ne visiems viskas prieinama, tačiau net ir tokios nemokamos veiklos arba projektinės veiklos vaikams yra kur kas daugiau. Kaimo vietovėse pasiūla yra minimali, o kartais jos tiesiog nėra, ką vėlgi mokiniai minėjo, dėl tam tikrų techninių dalykų, kaip autobusiukai išvežantis vaikus iš mokyklos. Lietuvos tėvų forumas ypatingai akcentuoja tą mokyklos atvirą bendruomenę, ypatingai periferijoje. Ir mums tenka važinėti po mokyklas su vakarinėmis paskaitomis tėvams. Tai labai liūdnas vaizdas. Mokyklos periferijoje kaime atrodo, nežinau, toksai sodybų tuštėjimo metas, filmo pavadinimas galėtų būti. Ir tai yra liūdna. Ir vaikai nedalyvauna niekur, jie yra išvežami iš tos aplinkos, nes priežastis visiems aiškios, vėliau niekas jų neišveš. Tai aš galvoju, kad iš tiesų ant kortos, jeigu taip nelietuviškai pasakyti, pastatytas vaiko tobulėjimas, vaiko asmenybės plėtojimas, argumentas yra visiškai techniniai dalykai, kurie, mano supratimu, gali būti kažkaip suderinami. Ir netgi tas pats ir finansavimas, svarbu pagalvoti, ar mokyklai kaimo reikia dar vieno anglų būrelio, ar anglų kalbą mokiniai mažiau motyvuotai, daugiau motyvuotai mokosi per pamokas, ar ta mokykla, kuri ir taip stokoja pasiūlos, turėtų savo išsikelti prioritetą, kad kažkokia įvairesnė veikla būtų. Tai vat, jau tą neformalaus ugdymo panašumą į formalų ugdymą minėjau. Ir kokie būtų mūsų siūlymai? Mes labai sąmoningai suprantame, kad kaltų ieškoti, kas čia kaltas, kad taip yra beprasmiška. Ir mūsų ir šito pilotinės apklausos tikslas, tikime pratęsti tą apklausą ir toliau, yra vienintelis.
išvelgti tam tikras tendencijas, susipažinti su tėvų nuomonė, kad mes galėtumėm jiems pateikti, kaip tą atsakomybę pasidalinti. Ir štai, pavyzdžiui, iš mokinių nuskambėjo, kad trūksta informacijos arba trūksta, na, ta informacijos sklaida yra. Tai jeigu mes paimtumėm atsakomybės 100%, tai aš galvoju, kad tiesiog racionalu yra daugiau atsakomybės atiduoti jaunimui, ieškoti tos informacijos. Nes kai su kompiuteriais moka elgtis, tai jie viską praktiškai gali pas dedulio Google surasti. Ir tada iškyla klausimas, kodėl jie neranda veiklos užsiėmimų, kuriems įdomi. Mes matome labai aiškią tendenciją, kad yra įprotis egzistuoja mokyklose, kad kažkas kažką atneš, kažkas kažką parodys. Tokiu būdu mes praprastame atsakomybės ribas mokiniams paieškai, kartu jiems atversime na, visai kitas galimybės. Taip pat atsakomybės norėtumėme padidinti ir tėvams. Tėvai iš apklausos pasisakymų galima sakyti, kad teigia, jog mokiniams ir tėvams norėtųsi. Tai yra labai paprastas pavyzdys. Jeigu aš labai noriu gerti, čia šitos diskusijos metu ilgai visiems sakyčiau, aš noriu gerti, tai kažkas tikriausiai pasakytų, tai įsipiltų to vandens ir pagerti. Tai va, tėvai nori, vaikai nori. Mokykla turėtų sudaryti galimybės, tai darykit. Ir tai būtų nuostabi erdvė mokykloje savanorystį puoselėti. Lietuvoje savanorystė nėra tokia paplitusi kaip pasaulyje visame. Ir vien jau vienoje klasėje, kai mes turim, kad ir mokykloje 15 vaikų, 10 vaikų, tėvai gali domėtis įvairiais dalykais ir nereikia, kad visi. Kažkas domisi kambarinėmis gėlėmis, kažkas ten, nežinau, betos virtuvės receptus, visus nori išbandyti. Per tokius pomėgius vaikai atrastų galimybę patirti, pamatyti, išbandyti įvairias veiklas. Tik nereikia mokyklos atstovams laukti, kol tėvai pasakys, kad aš noriu vesti dabar kažkokį neformalų ugdymo užsiėmimą savanoriškais pagrindais. O reikia tam sudaryti aplinkas. Nes be važinėdami, be bendraudami su mokyklų bendruomenėmis, supratome, pamatėme akivaizdų faktą, kuris labai liūdina. Nėra mokyklose kritinės masės aktyvių tėvų. Ir priežastis labai paprasta. Mokyklos nežino, ką su jais veikti. Mokykloms jie tokie aktyvūs, kad gali kaip uraganas pralošti. Jos reikia išmokti, na, nesuvaldyti, bet apriepti, nukreipti. Ir tai yra labai svarbu. Ir susidurėme su elementariu, tokiu primityviu požiūriu, kad mums aktyvių tėvų nereikia, nes jie pradės užduoti labai daug klausimų. Visiems tikriausiai žinoma, kad tas, kas masto, užduoda klausimų. Ir jeigu posėdžio metu kažkam kyla klausimas, o kodėl mano vaikas pabrėlį turi mokytis matematikos? Atsakymas yra labai paprastas, tam, kad jie išlaikytų gerai valstybinį egzaminą. Mes skatiname mokyklos bendruomenės Lietuvoje tą bendruomenę praplėsti. Ir labai džiugu, kad na, susišaukia įvairiausių projektų dabar Lietuvoje per iniciatyvių žmonės, kuomet ir ugdymo plėtotės centro projektas bibliotekininkams plečia bibliotekos paskirtį, kur vaikas ne tik ateina pasiimti knygos ir išeina, o yra nu, tikslas visai kitas. Tai mes labai tikimės, kad išsiaiškinus kiekvienos mokyklos bendruomenės čia ir dabar esančių vaikų poreikius, pomėgius, žmogiškosius resursus, tikrai tą spragą neformalaus ugdymo kaimo bendruomenėse, net ir dideliuose miestuose, kur tėvai finansiškai negali mokėti už žugurėlius, mes galime išspręsti. Tik švietimo ministerijos tam tikri skyriai yra parengę labai daug įvairiausių rekomendacijų apie formalų ugdymą. Aš manau, kad reikėtų padrasinimo mokykloms, tėvams, mokytojams, auklėtojams, dėl tokių rekomendacijų ir neformalaus ugdymo. Tiesiog užrodyti, kad savanorystė tai irgi kelias į neformalų ugdymą. Nes tikriausiai yra nepaslaptis mums visiems, kad tas rekomendacijas iš švietimo ministerijos daugumą priema kaip įstatymus. Nes labai smagu tada, nereikia nieko galvoti. Tai čia tikriausiai pabūkime gudrus ir atiduokime mokykloms tas rekomendacijas, kurios irgi dėlis kaip įstatymus, kad ir kaip tai neįprasta gal atrodytų. Dar vienas momentas – būsimų mokytojų pritraukimas į mokyklas. Ne per
tas tokias tarnybinės privalomas praktikas, o tiesiog per neformalų ugdymą. Ir tai būtų puiki erdvė praskiesti nusistovėjusi kolektyvą mokytojų ir įsileisti šviežio oro, kurio mūsų vaikams visiems labai reikia. Tai tikriausiai tiek, mes labai tikimės, kad mokyklose galima mažiau konkuruoti, daugiau bendradarbiauti ir net jeigu kažkokios veiklos yra neįprastos, jas prileisti, išbandyti ir galbūt, jeigu tai yra visai nepriimtina, keisti kažkokias žaidimo taisyklės. Tai visų mano anksčiau išvardintų bendruomenių, organizacijų bendruomenių vardų kreipiuosi į atsakingus žmonės švietimo ministerijoje, kad gal galima būtų kažkaip bendromis pajėgomis padrasinti mokyklos bendruomenės, na, pasielgti sąmoningiau, galvojant apie vaikus, kad neformalų.